Aišku, turėdamas progą noriu pasveikinti visą klubą, klubo administraciją, visi, kurie per šitą laiką dirbo tam, kad mes į čempionato pradžią ateitumėm su šitą pergalę. Tai, o vaikinai ką, vaikinai stengiasi laikyti žaidybinės drausmės. Sakykim taip, jo pati pradžia tokia galbūt šiek tiek jautėsi įtampa, visgi toks didelis pakankamai laiko tarpas. Po to, kai mes netikėtai užbaigėm čempionatą. Bet rungtynių įgoj tas jaudulys kažkur ir jau daugiau mažiau aš mačiau tą komandą, kokią aš noriu matyti. Prieš stiprią komandą, kuri žaidė gerai, kuri irgi kūrė savo momentus. Mes turėjom savo žaidinimų planą, kurios stengiamės laikytis ir kurios yra vienu iš akcentų, dėka, ką mes buvom sutarę prieš rungtynės, pelniam įvartį. Tai dar kartą sveikinimai komandai. Euforijos jokios nėra, jos negali būti, tai tik tai antras turas, taip kad prieš akį dar pilna rungtynė ir mes turim išlaikyti tą kokybę, išlaikyti tą atsidavimą, tą koncentraciją. Ir aišku, dar vienas džiugus momentas tai, kad mes sužaidėm ant nulio. Tai yra irgi labai gerai. Kiek turi komandos nuo optimalios formos dėl tos pertraukos, gal procentaliai galėtume pasakyti? Aš mažai manau, kad su kiekvienom rungtynėm, žingsnis po žingsnio, ta kokybė turi gerėti. Fizinis stovis irgi manau, kad šiandien buvo mūsų ne pats geriausias. Taip kad šiai dienai džiaugiamės pergalę, džiaugiamės prieš stiprų varžovą ir sunkiai pergalę. Ar pažymėtumėt tą faktą, ne tik, kad prieš buvusią komandą šiandien pergalę, ne tik prieš visi čempionus, bet ir kad su lietuviška sudėtimi pradėjo rungtynes ir pirmavote? Tai galbūt čia irgi buvo vienas iš tokių niuansų. Tai, kad mes ir einam link lietuvybės, tai, kad kuo daugiau lietuvių, kuo daugiau įmanoma jaunų žaidėjų, duoti jiems save realizuoti, duoti jiems integruotis į suaugusių futbolą, taip kad nemanau, kad čia yra viena iš klubo filosofijų, taip kad taip bus ir ateityje. Kiek jums pačiam įtampos buvo prieš rungtynes ir rungtynių metų, žinot, dėl to, kad gal virusas dar ne visai išsivadė? Žinot, šiaip tik kaustė ta nežinia, kaip mes atrodysim po tokio pakankamai didelio laiko tarpo ir vėlgi, žinot, treniruotės yra treniruotė, mes net kontrolinių rungtynių nesužaidėm, taip kad čia buvo klausimas, kaip mes atrodysim čia dabar iškart į oficialias rungtynės, tai čia galbūt buvo klausimų daugiau, tai kad vaikinai atsiduos, kad vaikinai bandys įsilaikyti žaidiminės drausmės, aš nekiek jais nebejojau, tai ko pasiekojo pasiektą pergalę. Žalgirio progos rungtynių pabaigoje, ar čia tas fizinis pasiruošimas stilius? Žinote, čia yra galbūt daugiau psichologinis aspektas, tai kad ta komanda, kuri veda vienu įvarčiu. Jinai stengiasi išlaikyti rezultatą, nori, nenori, tu vis tiek žiūri link savo vartų saugumo, daugiau fokusuojasi tai, o į apie priekį niekas negalvoja. Taip kad šitoje vietoje mes turim rezultatą, mes jį turim išlaikyti ir ką mes ir padarėm. Rungtynių pabaigoje daug darbo turėjo Tadas Simaitis, kaip vertinate jo pasirodymą? Jo, kaip ir vertinu, žinot, yra tokios rungtynės, kada žaidėjas vienas ar kitas savo individualiu meistriškumu, liaudiškai tariant, patraukia komandą, ne? Šiandien davėm pasireikšti ir Tadu. Per rungtynes kurį laiką buvo su kauke, kurį laiką be kaukės, kiek tai nepadėjo, trukdė? Ar... Žinot, pajaučiau, kad kai esu su kauke, manęs žaidėjai negirdi, tai kai kažką tai stengiausi iki jų davęs, tai nusimdavau kaukę.
vienu momentu galbūt ir užsimiršau. Kad... Ir dar teisės vienu momentu. Kas be ko ir jam buvo pora replikų. Šiaip, kad be žiūrovų rytinės čia, na, tokiam kontekste jaučiasi stipriai? Pagrindinis dalykas, manau, kad ypač šitas derbis dviejų sostinės komandų, jisai visą laiką surinkdavo pakankamai pagal Lietuvos maštabais didelį auditoriją, taip kad akcentas yra, dėl ko mes lošiam, dėl ko mes treniruojamės kiekvieną dieną. Dėl žiūrovų, dėl sirgalių, kad būtų emocija, kad būtų aistra, kad būtų žiūrovai, įvarčiai momentai, taip kad bet, nu, vienas iš pagrindinių dalykų, tai mes dirbam visi dėl sirgalių.